Sveiki tamstos, turim 3 siuntas šiandien iš Kinijos. Pradėsim nuo baltos šį kartą. Pasižiūrėsim, ką ten didžiausia siunta mums atnešė. O čia yra. O kas čia yra? O! Plaktukas atėjo. Tau kaip seniai užsakinėtas. Paprašė čia manęs užsakyti šitą daiktą. Biškai palaužytas atėjo. Bet anyway, mes vis tiek turėsim išpakuoti ir pasižiūrėti, kas čia per čiūdą įrankis. O ką čia įdėjo dovanų? Pasižiūrim. Čia mikrofibros tokia šluostė, taip sakyčiau. O gal čia užsakinėjau už kartu? Nu, reiks pasitikrinti. Visai faina tokia mikrofibra. Pasivalyti gerai. Taip, žiūrim, ką turim. Dėkliukas. Op, prisiklijuoja. Ir segasi prie, tarkim, diržo. Bandysim. Ir pats įrankiukas. Puk. O taip. Taip, tai yra plaktukas. Pirmoji eilė. Antroji eilė tai yra žnyplės, replės, kažkas tokio. Netgi galima laidus nupjauti tokio, o taip va. Op, užsifiksuoja. Įdomi. Šiaip plaktukas svorio jisai turi, tai iš tikrųjų nuvinį tikrai įkalsit. Čia yra viniam ištraukinėti. Taip, kas dar įdomaus? Op, čia atsidaro. Aha, čia tiesiog turbūt prilaikymas. Taip, žiūrim, ką dar turim. Op, turim tokį pjaut. Čia, kokiam medžiui, turbūt taip. Aha. Kaip jį suleisti mum. Aha, čia jisai užsifiksuoja ir kad neatsilenktų, reikia o šitą paspaust, tada jisai nusileidžia. Pum. Žiūrim, ką dar turim. O dar tokį peiliuką. Čia, ką pastebėjau, tai šitas labai gerai virvėm pjaut. Labai gerai pjauna. Toksai va. Taip, ką mes čia dar turim? Turim atsuktuvą kryžminį ir turim butelių atidarytuvą. Taip, kas dar? Peilis paprastas. Nu ką, pasižiūrėsim, kaip išpjauna. Šitas tai nelabai patogiai man patinka. Gal per daug atidariau. Nu, ko čia dabar nebepasispaudžia? Jau atšoko, gerai. Taip, iškart minusiukas, va tarkim, man reikia dabar peilio. Kaip man jį... Ai, va. Galima ištraukti. Nu, gerai. Įkalbėjom. Taip. Lapo testas. Nu, nėra labai ištrus peilis. Taip. Matot, toksai. Ne kažką. Galėtų būti aštresnis. Ai, va. Čia į tą pusę reiktų atleisti. Aš ne tą pusę darau. Nu, žodžiu, toksai... Įdomus variantas. Dabar šitas atsipalaidavo, kaip šitą užfiksuot. Gerai. Tai va, ir ką mes dar turim? Viskas? Kiek daikčiukų? Ar kitoj pusėje dar kažką turim? Ne, kitoj pusėje nieko neturim. Nu, toksai va įrankiukas su visokiais, kaip sakant, įdomiais, papildomais dalykiukais. Philip Driver. Nu jo, viską suradom liktais. Nu ką, sakyčiau, tokį po ranką turėt gal ir visai gerai. Tokių papildomų įrankių yra, dar kažkur tai. Yra kišenukas jam. Taip, užsifiksuojam šitą. Nėra pats kokybiškiausias turbūt daiktas padarytas. Nu, visai nieko. Tokį va. Kad ir mašinai kažkur laikyti, ar dar kažkur, tai va čia dar yra kišenukas, kažką papildomai įsidėti, vinukų pavyzdžiui,
Ir jeigu reikia vat, kažkur po ranka greitai, pom išsitraukia. Nu visai nieko, užskaitau iš tikrųjų. Nėra kosmiškai brangus, nu apie 10 eurų kainavo, aš kiek gerai pamenu. Gal biški mažiau. Taip, kas čia? Ai, nu čia dar techniniai įrenginiai. Čia yra tokios tarpinės, metalinės. Tiksliai nežinau, kam naudojamas. Toksai komplektukas. Matot, jau truputį vat, nepilnai užsidaro dėžutė, tai bėgioja vienas prie kito. Taip, čia varinės. Tarpinės. Taip, ir dar viena siunta. Čia jau persimoto, kad bus lemputės. Yra kažkokia pas mane silpnybė lemputė, man reikia visą laiką jį prisisiųsti. Nors reikia, nors ir nelabai reikia. Vis kažkaip aš jų prisiperku. Taip, tokias panašias lemputės jau matėte iš Gerbesto. Tik šį kartą jos yra iš AliExpreso. Ir palyginsim, kaip šviečia. Taip, pom. Kažkaip galbūt iš Gerbesto atrodė šiek tiek kokybiškesnės bent jau šitos. Nu, bet anyway. Rašo 24 vatai. Gerbeste, kiek pamenat, buvo 17, man atrodo. Pasižiūrėsim, kad čia duos. Nu va, prisijungiam. Žiūrim, ką turim. Galbūt apsukam, kad neryškiai šviestų mum. Jeigu jau blieks 24 vatai į akis. Tuk. 17 kablis, nu, žodžiu, tas pats. O kas čia yra geriau už tai, kad jos yra šiek tiek pigesnės negu Gerbeste. Tai jeigu planuojat pirkti, tai siūlau, įdėsiu nuorodą, galėsit pirkti iš čia. Bet nesiekia 24, kaip prašo, taigi pabandysim dar atidaryti disputą ir pareikš savo nuomonę, kad kodėl meluoja, kad 24. Tai va, o šiaip šviečia labai neblogai. Šitus lempas man labai patinka iš tikrųjų jos. Pats principas jų ir siuntimas gaunasi nebrangus už tai, kad daug vietos neužima. Ir šviečia jos tikrai labai neblogai. Nu ką, pasitestuojam dar vieną. Galit lyg žiūrėti, o šiaip tai pagreitinsiu vaizdą, pasižiūrėsim kaip atrodo, kitų nepajunginėsiu jau. Taigi, jeigu reikia pigaus apšvietimo, su pakankamai daug liumenų, aš sakyčiau, tikrai nemažai jas duoda šviesos, galit pirkti šitą variantą. Tai ką, dėkui, kad žiūrėjot, subscribinkit kanalą ir iki greito!